Šiandien aš susitinku su žmogumi, kuris retai kada būna Lietuvoje. Jurga Baltrukonytė yra žurnalistė. Pernai metų Facebook'o pati populiariausia influencerė išrinkta. Gyvena su nereliu žmogumi. Algis Kriščiūnas, buvęs foje, geriausias muzikantas, menininkas, dailininkas. Jie gyvena Ispanijoje. Ir kaip du kūrybingi žmonės, abudu nerealios asmenybės, gali kartu gyventi neužgoždami vienas kito. Reikia pasikalbėti. Miške su Violeta. Jūs nepatikėsite, kada tu eini miško takeliu ir nieko nesitiki rasti gero. Ir eini ir dairaisi, kur čia grybai, kur čia uogos, ar čia pano sėdi apsirengusios. Labas, Jurgita! Labas. Puikiai atrodai, labai džiaugiuosi, kad tu irgi sutiko. Žinai, kaip yra, aš nepamatyčiau, jei ne tas spalvelė. Nu, aš irgi iš batų tik pažinu, būčiau nepažinus. Prašom, nu, kad būtų kažkokia atsvara. Aš tai kviečiu tave pasivaikščiu. Ne, lada mano lada. Ne, aš tave pavesiu. Ir dabar, aš kaip suprantu, šitas miškas, tai yra tai, ką tu, aš šito miško nežinau. Tu jį daugma žinai. Kas čia auga? Paparčiai. Tu tiki? Taip. Kad paparčiai žydė? Kad yra toks žiedas, kurį atradus, sužinai visas pasaulio paslaptis ir įsipildo norai, tu pradedi suprasti vyrus. Man ir taip pildosi norai, be paparčių jokių. Ir tu supranti vyrų visus norus? Vieno vyro. Taip. Tada man pasakyk, va tą paslaptį, tau reikėjo 15 metų. 15 metų! Ir tu nori... Bet tą mano paslaptį, kurią sužinot. Aš sužinau per 15 metų, sužinoti per minutę. Nėra tokio būdo. Ne, visa Lietuva skambėjo. Visa Lietuva aidėjo. Taip, kaip buvo gražios vestuvės su gražiu berniuku, apie kurį, jis nebuvo berniukas, bet po 15 metų buvimo kartu staiga homada! Vestuvės. Vienas iš kiečiausių foje muzikantų, dailininkas, menininkas. Kiečiausias. Toliau žaidinėjimai. Atsiprašau, pats kiečiausias foje muzikantas staiga ima ir veda savo gyvenimo partnerę. Kaip tau pavyko pasiekti? Ko? Partnerio ar vestuvės? Partnerio, kaip pavyko pasiekti partnerį per tiek laiko. Nes vyrai, jeigu taip užtrunka ilgai, jie sako, atsiprašau, brangioji, kas tau blogai? Būnam ir būkim. Kur tu čia skubi? Ir be to, Jurga, sąžiningai pasakysiu, kaip du jūs esat abudu tokios asmenybės, kaip jūs kartu, bet man tai yra paslaptis, du žmonės, jūs, aš nežinau, gal ne visi iš vyro pusės girdės, ką aš sakysiu, bet jūs esate daugmaž tolygus su savo pasiekimais. Pernai metų pati žymiausia Facebook'o influencerė. Nulės veido nesimato. Tai, ir ji gyvena su žmogum, kuris irgi yra vienas iš svarbiausių. Kaip tau pavyko jį kalbėti? Čia visiškai atvirkščias variantas, nes buvo atvirkščiai. Algis jau daugybę metų, gal virš 10 metų, turėjo tokią tradiciją, kad kiekvienais metais pirždavosi. 10 viršui, 10 apaš, ant kojų, taigi nemausi žiedo. Ir jis turėjo tradiciją pirštis per Paulos gimtadienį. Pradžioj ne, o paskui ta tradicija atvirto tokia, kad būtent per dukros gimtadienį yra dovanojama kaip ir dovana mamai ir vėl paklausime, o gal vis tik pasidarom, žinai, tą šventę, oficialiai kažkaip. Ir aš sakydavau, kam to reikia, va, aš gal buvau tas vyras, apie kurį tu ką tik sakai, viskas gerai, apskritai, tiesiog nuostabu, kam? Nekeiskim, kas nuo to pasikeis. O paskui, staiga, vienas dalykas, Paula užaugo, jai buvo 11 metų ir jinai sako, mama, baigtų čia išsidirbinėti, atsibodai.
O jinai pradėjo jau... Noriu jau, ba, nu, ne tai baliaus, bet jau reikia irgi tų vestuvių reikia. Jai reikia, vyrui reikia, nu tik ką. Nu tai ne, jeigu dar vienam tik reikia, kitiem dviem. O, čia... o jeigu iš trijų dviem, taip, ir pasirašy. Taip, bet pasirašiau tik su viena sąlyga, nes susigalvau pati irgi scenarijų, kokios turi būti tos vestuvės. Ir kaip pasakiau Algiui, kaip aš matau, kaip jos atrodys. Jis sako, ačiū Dievui, aš galvau, kad tu sugalvosi kokią nors nesąmonę. Bet aš sugalvojau, nu pačią didžiausią, kaip įmanoma, nesąmonė kokia gali būti, ir nes tai tiko mum. O, kaip smagu, tai reiškia, ta taip. Buvo nesąmonė ir tada galbūt, aš dabar taip mastau, fantazuoju, tu supratai, kad kokie bebūtumėt jūs kažkokie, tokie, va tokie, jūs abudu labai panašus. Taip, aš kaip tik šiandien norėjau rašyti postą, kad mes labai skirtingi, bet yra dažnai nueinam skirtingais keliais, pavadinkim, va dabar Algis su Paula plaukia laivu iš salos, aš atskridau lėktuvu, nes nekenčiu laivų. Daugybę dalykų mes darom kitaip. Visai kitaip. Tačiau pagrindiniuose tose gyvenimo išbandymuose ar pagrindiniuose problemuose... Tai amžinos vertybės vis dėlto jum esi labai panašios. Žinoma. O dabar tu atkreipi dėmesį mano galvos apdangalą. Aha, siaubingas. Siaubingas. Aš norėjau, reiškia, prisitaikyti prie tavęs. Nebent nuo prakaito, kad žinau. Ne, čia yra mano arba manim. Arba nuo du. Čia ispaniškas. Pagal kiekvieną žmogų, su kuriuo bendrauju, aš pasidarau gamtos ir galvos apdangalą. Tu ką padarėjai? Tu pakeitėjai savo gyvenamą vietą, tu niekada nebūni ten, kur šalta. Miške su Violeta. Kodėl jūs nusprendėt važiuoti į Fuerteventurą? Tai? Fuerteventurą. Būtent tą salą išsirinkome atsitiktinai, nebuvom ten buvę, bet buvom atmetę visas kitas turistines salas. Todėl, kad ten daug žmonių. Todėl, kad ten daug žmonių. Teisingai. Ir kad mum pasirodė per daug turizmo, per daug veiksmo ten kažkokio. Atrodė ne mum tinkamos. Tada labai laiku gimė Paula ir aš turėjau motinystės atostogas. Tada, kai jūs nusprendėt ir gimė Paula? Tiksliau, jinai gimė, tada mes nusprendėm. Ir dar tai buvo toks mano slaptas noras pabandyti... pasimatuot gyvenimą svetur. Kaip jaučiasi žmonės, kurie išvažiuoja? Mažas kūdikis ant rankų. Taip. Ir tu važiuoji savęs kaip mamos, vat, pasimatuoti kitos kultūros, kaip mama, kaip žurnalistė, kaip moteris, kaip kas? Kaip žmogus. Kaip žmogus. Tiesiog tas kūdikis mums nesudarė jokių problemų ir aš priėmiau, kad jisai yra laimingas tada, kada jo tėvai jaučiasi laimingi. Taip. Nekelia problemų, neisterikuoja, nepanikuoja. Ką čia valgys, o kas čia bus, o gal jam šalta, gal karšta, gal čia ir nerasiu mediko, gal čia jam kažkas pasidarys. Tai ir čia gali pasidaryti. Pasiteisino šitas eksperimentas. Absoliučiai. Iš vis, jūs kažkokie būtų keliautojai. Jis kiekvienais metais išbandot kokią nors didelę kelionę, kurioje pasitikrinat ką? Būtent tas didelės kelionės, tai galbūt aš įspiriu visą šeimą, nes Algiui jau labai patogu ten, ta šilta, gera, saugi vieta. Tie mūsų jaukus jau susikurti namai, ta atmosfera, kuri tarsi yra mūsų šeimos... antroji idylė po šito vat, šitų namų Vilniuje, šito miško nuostabaus. Tai kaip yra du rojaus kampeliai, kur visada gerai jautiesi. Tačiau ta aistra pažinti kažkokį kraštą. Neblėsta. Mane tai tikrai neblėsta. O kas vat stimuliuoja tuos visus išbėgimus iš šitą saugumo erdvės į ten vėl patirti naujų nuotykių? Kuris iš jūsų? Aš, dabar tai aš. Tikrai aš. Ir paskutiniai nuotykiai buvo labai įdomus. Mes buvom
vienais metais Kuboje ilgą laiką. Į Kosta Riką žinau, kad jis važiavo. O dabar į Kosta Riką šiemet važiavom. Ir kai? Į Kuboje Algiui labai labai nepatiko. Tai jeigu nemoki ispanų kalbos, viskas atrodo labai gražu, bet kai jie pradeda pasakoti apie savo gyvenimą ir kodėl tos senos mašinėlės vis dar yra Kuboje ir kad jie net negali nusipirkti jokių naujų mašinėlių. Neišgali ir jiems draudžiama netgi atsigabenti jas iš Amerikos. Ai, ten viskas, ta politika visa išlikusi. Baisiau, dar baisiau ir aš kiekvieno sutikto žmogaus, su kuriuo bendraudavom, ar taksisto, ar kavinėje, ar draugų kažkokio, ar ten, kur mes gyvenom ne viešbutė. Mes kiekvieną dieną keitėm gyvenamą vietą ir gyvendavom pa žmonės. Ir tu jų klausinėdavai? Ar jie turi viltį, kad kažkas pasikeis. Ir nebuvo nei vieno žmogaus, kuris pasakytų, kad taip, aš turiu viltį. Miške su Violeta. Kai kuriems COVID-as atėmė darbus, kai kuriems nutraukė santykius, o jūs patikrino? Jūs užgrūdino? Aš galvoju, žmonės be reikalo tikisi, kad į santykius nereikia įdėti daug darbo, kad egzistuoja tobuli santykiai, kurių nereikia dėl kažko pataisyti, kad tai, jeigu yra pyktis, tai kad jo negalim analizuoti, pasvert, kalbėt, paskaityti ar literatūros, ar kažko, pasitart su draugais ar draugais. Žmonės per daug turi, man atrodo, pasitiki savo pajėgomis ir atrodo, fantazijų kad apie žmogų, kuris yra šalia, bet tai yra kitas žmogus, su savo charakteriu, su savo elgesiu, tu jo nepakeisi, bet ir jis tau turi ir keičiasi, o tu nori, jeigu kad jis tau brangus, jeigu tu jam brangi, tai tie pokyčiai bus, bet jie nebus staigus. Jie vieną dieną bus, kitą dieną jau vėl nebus. Bet pavyzdžiui, būna taip, kad atsibosta tas žmogus ir tu nenori su juo būti. Ką tada daryti? Va šiandien aš nebenoriu, aš noriu, kad tu nebebūtų, aš noriu kažko naujo. Naujo žmogaus ar naujo? Nu, vis naujo, potyrių. Man nebepatinka, va taip kaip dabar. Tai didžiausia va, problema, tai grybau, tai aš šiaip visą gyvenimą grybauju ir nieko ten gero nerandu nugrybaus, bet aš noriu pasakyti, koks yra dalykas, žmogus, kada ateina tokia situacija, kai tu žinai ryškiai, ko nenori, bet nežinai, ko nori. O, tai čia klasika. Taip, klasika. Miške su Violeta. Mano rankose yra dėželė, į kurią įdėta paprastas pinigėlis, be kurio mes lik ir nieku, kurį mes keikiam ir taip toliau. Ir dabar irgi ta. Aš mėsiu ant žemės šitą akmenį tau nuo širdies, taip, o pinigai iš mano kišenės. Ir aš, jeigu iškrės va skaičius, aš užduosiu tau klausimą ir tu privalėsi man atsakyti teisybę nemeluodama. O jeigu ne? O jeigu ne, tada ką nors sugalvosim, esgi moteris. Čia gerai. Pirkai iš kokios ne, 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 burtų dėžutės. Ne. Jezu, kokie tu nepatikliai, laikyk lazdą. 1, 2, 3, iš tai ir gaidės, ir lystiukas mažučiukas, 1, 2, 3. Hobidy. Ir herbas. Prašom, moneta. Ha, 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 tra-ta-ta. Ačiū tau, ačiū tau. Kur lankiai cirko pamoką? Nu, kur cirko kupon? Dabar taip. Nebijok, aš irgi lankiau cirko pamoką. Tai va, kaip cirkininkai, aš užduosiu va tokį klausimą. Klausimas yra labai paprastas. Švarus pinigėlis, švarus. Kitam žmogui. Taip, kitam žmogui atiduosim. Taip. Ką tu esi nuslėpus nuo Algio, ko jis iki šiol dar nežino? O dieve, daug labai čia sąrašą reikia skaityti. Ne, apsaugok ir apšvies, nes po to bus pokalbiai jau ne ryto ratas, o vakaro nuo šitas uždarimas. Taigi. Nu, esu sakius, kad einu į teatrą, o eindavau su draugėmi vakarėlį. Eik rimtai. Ne, čia sugalvau, čia melas. Aha, sakau, aš žiūriu, kad net per akinius matau, kad meluoja. Normaliai, teisybė, pasaky gyva. Algis žino, ką aš dažniausiai meluodavau tėvam, tai jis, bet dabar galvoju, ar gauna to ar ne. Pavyzdžiui, tėvai atvažiuoja aš su nauja suknele arba bateliais ar ką, nu ir čia gal ir gražiai atrodai. Domėti, kiek kainavo.
ir aš kaina visada mažesnė. Trigubai mažesnė. Tėvam. Kas čia yra? Kas mums yra per kompleksą? Tu tą patį eik, ne ta žo. Faktiškai beveik už dyką. Aš ateinu į parduotuvę, sakau, o, kas atėjo? Aleliuja, prašom rinkis. Ir sakau, kodėl tu viskai, tu pigiau randi? Kodėl tas buvo? Nu, kad gudri. Toks įprotis kažko. Arba buvo baimė pasakyt, kad, kad brangu, nes tėvai ir ta karta, jiem tie nu, pinigai brangu, atrodė tai. Mėnesio tai uždarbis. Tai va, šitą žinau kažkoks, su tėvais. Bet... Sąlygi. Nežinau, neturiu atsakymo, nes jeigu aš bandau kažką sumeluot, jis visą laik sako, meluoji. Ir aš tada pasakau tiesą, nes kažkaip jau per tuos metus išsidirbę esam sistemą tokią. Tai todėl tuos sakinius nešioji, kad nežiūrėtų į akis. Ir faktiškai tu negalėjai meluoti, todėl kad jis tave pagavo. Kad nesinori. Va, per tiek metų gal dėl to aš ir sutikau tekėt, kad anksčiau būdavo kažkokia... Ne tai priekaištai, bet būdavo kažkokių nesusipratimų, vėlgi glūdinant kampus. O dabar Algis labai savyje išvystė empatiją, ko anksčiau tikrai neturėjo. Aš atsimenu darbe, mano bendradarbiai nuo jo verkdavo tikrom ašarom, nes jisai tiesiai šviesiai kažką pasakydavo ir bardavo, rėkdavo, ne aplink menininką, valso žingsnių, kad tu gražiai padarei, bet... Nebuvo laiko tam. Bet truputuką ten kažką, ne. Jis to nemokėjo. O dabar jisai labai labai moka tą dalyką. Ir ką aš dar prisiminiau apie santykius kalbant. Gal čia ne į tą tavo monetos, bet gal ta kaina bus verta. Kas padeda poroj, bent jau man ir mum, išsaugoti ryšį, kad visada būna situacijų blogų gyvenime. Taip. Blogų, kažkokių. Tai turi stresą arba pasikeičia planai, žmonės labai... Netikėtai, viskas lūšta. Tiesiog, vat, lūšta arba... Nu, bet vis tiek tuo metu poroj vienas būna stipresnis. Nu, negali vienu metu būti. Abu palūžė. Nebūna taip, kad vienodai. Tai... Pas mus yra toks susitarimas, kad tas, kuris stipresnis, jis tada imasi iniciatyvos tvarkyt, paguost, paimtą ir įtraukt į problemos sprendimą tą žmogų, ne kartu verkdamas, bardamas, klykdamas vienas ant kito, bet tiesiog suprasdamas, kad mes susipykom. Dabar. Aha, jinai pyksta stipriau, matau. Man dabar reikia tvarkyti padėtį. Aš galiu. Ir iš tiesų yra tokių situacijų, kad tai tikrai nėra vieno žmogaus pareiga. Nes taip, teisingai. Vėlgi būna, kiek žinau, ir šeimų, kur vienas nuolaidžiauja, atsiprašinėja ir ten kažką. Ir tada jis blogai jaučiasi. Žaidimas į vienus vartus. Ir tada labai blogai jautiesi. Bet kai tu žinai, kad tau bus blogai, ir tu gali duoti signalą kažkokį. Algis sirgo ar tai tokia lengva depresijos, pavadinkim, forma. Ir jam reikėjo kažkokio užsikabinimo, sugalvoti kažkokią idėją. Man reikėjo sugalvoti kažkokią idėją, kažką, kas galbūt galėtų padėti, išgelbėti ir atvesti ištraukti vėl į tą normalų gyvenimą ir nežinau. Ir buvo naujųjų metų vakaras ir ryte aš jam pasakiau, žinai, tu eik ir pakalbink vieną žmogų ir paklaus, koks jo laimės receptas, kas jį daro laimingu. Mhm. Nes Algis tuo metu dar kažkaip visiškai nedrąsiai užkalbindavo žmonės. Ir, bet čia užsienį vyko reikalas. Tai, paskui jis tęsėsi visur, kur mes keliavom, grįžom į Lietuvą ir jis tęsėsi visur. Jis perlipo per save, nes prieiti prie nepažįstamo žmogaus puola. Ne, žinokit, galbūt mūsų visai klaidinga nuomonė apie bendravimą, nes visi mes tą galvom, todėl visi bijom užkalbinti. O reikia pabandyti. Aš visą laiką tą darau ir absoliučiai ne karto nėra žmogus ar pabėgęs. Ar neatsakęs. Ar neatsakęs, kaip tik...
išsilieja, papasakoja, domisi ir... Tu esi iš tų keistenybių, kurios nuolat viską keičia. Žiūrėk, kaip gerai, keičia, tas, kas keičia viskas, jis yra keistenybė. Aš netyčia dabar atradau. Bet gal aš turiu nuojautą, kad jeigu nepakeisiu, kažkas, nu... Niekur nebus. Man bus liūdniau, gal gyven, gal užpuls vėl kažkokia ar depresija ar ką. Mhm. Gal ta nuojauta ir veikia. Nu, todėl, kad kiekviena moteriškė yra ragana iš dalies, sutinki su to. Oi, aš tas... Taip, taip. Didelė ragana. Aš nedidelė, aš smulki raganėlė. Aš juodoji. Tu juodoji, tu aš ryžoji, aš tikroji. Nors iš tikrųjų nei viena, nei kita nėra tikros spalvos, mes apgaudinėjam žmonės, bet kad esame tos, nu, gerosios raganos, kurios nori, kad būtų gerai. Tai aš iš tikrųjų pasakysiu sąžiningai, skaitydama vieną kitą pačios redaguojamą tą žurnalą, galiu pasakyti, kad jame yra daug laimės receptų ir kam tu siūlytum savo vat, žurnalą paskaityti? Kokiem žmonėm? Tai yra žurnalas apie paprastus žmones ir nepaprastas jų istorijas. Labai gražu. Nes esu įsitikinus, kad kiekvienas žmogus turi istoriją, kurią gali papasakot, apie kurią gali parašyti knygą, kurią gali palikti savo vaikams, anukams, kaip didžiulę šeimos relikviją. Todėl vieną žurnalo numerį mes visada pristatom knygų mugėje ir man labai, labai smagu matyti būtent vyresnio amžiaus moteris, kurios yra gerbėjos to žurnalo ir sako, kad jisai pakeitė jų gyvenimą, nes jis kartais įkvėpė pabandyti tave pakeisti darbą, jau būnant kažkokiam amžiu. O kaip ispanai visada dainuoja, ger gyvenimą iki paskutinės, kol ateis tavo sekundė. Jurga, aš noriu tau padėkoti už tai, kad tu įsileidai mus į savo mišką. Džiunglės. Taip, į savo džiungles ir kad tu atidarei mums savo mintį, savo sielą, kad tu papasakai to, ką gal ir nenorėjai pasakoti. Ačiū, kad tu esi. Miške su Violeta.